Sveiki. Šioje pamokoje mokinsimės apie kubinę šaknį. Pamoka bus gana trumpa, bet prieš žiūrint ją rekomenduoju peržiūrėti pamoką apie kvadratinės šaknis, tai tikrai padės įsisavinti šią pamoką. Pamoka susidės iš dviejų dalių. Visų pirma, kubinę šaknį apibrėšime, kas tai yra. Ir galiausiai išsiaiškinsime, tiksliau pažiūrėsime į šešis pavyzdžius, kaip iš tam tikrų skaičių ištraukti kubinę šaknį. Taigi, kubinės šaknies apibrėžimas. Skaitome. Kubinės šaknis tai veiksmas, kurį atliekame norėdami sužinoti, koks skaičius buvo pakeltas kubu, kad gautume po šaknyje esantį skaičių. Taigi, tie, kas žiūrėjo praeitą pamoką, turbūt pastebėjo, kad pasikeitė tik vienas žodis kubu. Kvadratinėje šaknyje mes skaičių keldavome kvadratu, o kubinėje kelsime kubu. Pažiūrėkime, kaip žymima kubinė šaknis. Kvadratinę šaknį žymėjame štai tokiu ženklu. Kubinę šaknį dar pridėsime šitoje vietoje tretuką. Reiškia, jis mums nurodo, kad tai ne šiaip savo šaknis, o kubinė šaknis. Kvadratinė šaknyje dvietuką rašyti būtų galima, bet nebūtina, todėl dažniausiai jis nėra rašomas. Taigi, kubinė šaknis iš A bus lygi B, kai pagal apibrėžimą, kai gautą skaičių turime pakelti kubu, kad gautume tą skaičių, kuris buvo po šaknyje. Panašiai kaip ir kvadratinėje šaknyje. Šiuo atveju jau abudu skaičiai tiek A, tiek B gali būti ir kartais bus neigiami. Taigi, pažiūrėkime į pavyzdžius ir viskas netrukus paaiškės. Kubinė šaknis iš 8 reiškia pagal apibrėžimą. Mums reikia surasti skaičių, kuris buvo pakeltas kubu, kad gautume po šaknyje esantį skaičių, šiuo atveju 8. Kokį skaičių mes galėjom pakelti kubu, kad gautume 8? Tas pats skaičius turėjo būti padaugintas iš savęs 3 kartus. Pirmas į galvą šovęs turbūt dažniausiai yra skaičius 2. 2 kart 2 kart 2 ir bus 8, reiškia kubinė šaknis iš 8 yra 2. Žiūrime B dalelę. Kokį skaičių turime pakelti kubu, kad gautume 27? Ogi skaičių 3. Nes 3 kart 3 kart 3 yra 27. C dalelė truputį suktesnė, nes pošaknis yra neigiamas. Reikia sugalvoti, kokį skaičių iš savęs turime padauginti 3 kartus, kad gautume minus 8. Kai dauginame dvejetą iš savęs 3 kartus, gavome 8. O jeigu minus 2 daugintume iš savęs 3 kartus arba keltume kubu, gautume minus 8. Todėl kubinė šaknis iš minus 8 yra minus 2. Labai panašiai, kubinė šaknis iš minus 64 jau žinome, kad tai bus tikriausiai neigiamas atsakymas, nes tą skaičių reiks padauginti 3 kartus ir savęs ir turi gautis neigiamas atsakymas. O dabar, kaip gaut 64, ogi padaugint 4 iš savęs 3 kartus. Taigi, žiūrime E dalelę. Turime gauti minus 27 tūkstantąsias po šaknyje, kažkokį skaičių pakėlę kubu. Žinome, kad tai bus neigiamas skaičius. Dabar galvojame, koks galėjo būti skaitiklis, kad gautume 27. Iš B dalelės jau žinome, kad tai buvo 3. Reiškia, skaitiklyje bus 3. O kaip gauti tūkstantį? Kokį skaičių padauginus iš savęs 3 kartus gausime tūkstantį? Ogi 10. Reiškia, minus 3 dešimtosios pakeltą kubu bus minus 27 tūkstantosios, todėl kubinė šaknis iš minus 27 tūkstantųjų yra minus 3 dešimtosios. Su dešimtainėmis trupinomis galima elgtis panašiai. Ir turime 0 sveikų ir 125 tūkstantąsias. Galima būtų pasiversti į paprastąją trupmeną ir išspręsti labai panašiai, kaip darėme šitą. Arba galime tiesiog pastebėti, kad 125 tai yra 5 kubų, o 0 sveikų ir 125 tūkstantosios tai yra 0 sveikų ir 50 kubų. Todėl
iš šio skaičiaus ištraukę kubinę šaknį, gausime 0 sveikų ir 5 dešimtasis. Tai tiek apie kubinės šaknis, linkiu sėkmės jas mokantis.